laiko prabėgti savaitę po paskutinio koncerto Vilniaus paveikslų galerijoje kartu su solistais iš Italijos. Koncertas sulaukė didžiulio dėmesio, daug aplodismentų ir ypač malonus dėmesys buvo mūsų Vilniaus miesto vicemerės Editos Tamošiūnaitės, kurią matau salėje tarp birbingų svečių. Taigi, sekantis koncertas vėl su užsieniečiu, su Kanados pianistu Jared Dunn. Jisai gros koncerto pabaigoje, tad vėliau jį ir pristatysiu. O taip pat šiandieną su orkestru mūsų jaunasis talentas Vytautas Pocius ir gerai melomanams jau pažįstama Viktorija Zabrodaitė, fleitininkė. Na, tie, kurie pirmą kartą šio kolektyvo kamerinio orkestro Kantus koncerte, norėčiau labai trumpai apie orkestrą. Orkestras skaičiuoja 17-uosius savo gyvavimo metus. Jį įkūrė Vilniaus muzikos mokykloje profesorius, tuometis mokyklos direktorius, profesorius Ričardas Sveckevičius. Tuo metu orkestre grojo mokyklos pedagogai ir absolventai, o vėliau orkestro gretas papildė visų prestižinių simfoninių orkestrų, Vilniaus kamerinio orkestro, operos, baleto, teatro orkestrų artistai. Na, orkestras jau seniai užsitikrino simpatijas publikos ir kiekvieni metai būna dosnus įvairiais pasirodymais, festivaliuose, koncertuose, Vilniaus miesto prestižinėse salėse, dvaruose ir užsienyje. Dabar norėčiau pakviesti Vilniaus naujosios Vilniaus muzikos mokyklos direktorę Ingridą Milašiūtę. Labas vakaras, gerbiami svečiai, miela publika. Iš tikrųjų, muzikos kalba tai yra tokia universali kalba, kuri geba paliesti slapčiausias emocijas, suvirpinti giliausias mūsų jausmų stygas. O svarbiausia, muzika geba apjungti. Apjungti įvairias kultūras, apjungti įvairias tautas, apjungti jaunus ir brandesnius muzikos kūrėjus, atlikėjus. Tad labai džiaugiuosi, kad šį vakarą būtent meilė muzikai ir atsidavimas jai į šią sceną atvedė šio vakaro solistus, šio vakaro orkestrą. Ir tikrai noriu beprotiškai pasidžiaugti jau 4 metus trunkančią draugystę su Kanados pianistu Jared Dunn. Taip pat su draugystė su fleitininke Viktorija Marija Zabrodaitė bei nauja draugystė su jaunuoju pianistu Nacionalinės Mikalaus Konstantino Čiurlionio muzikos mokyklos mokiniu Vytautu Pociu. Labai noriu padėkoti Vilniaus miesto rotušei ir Vilniaus miesto savivaldybei už galimybę koncertuoti šiose erdvėse, būtent šioje scenoje, muzikuoti puikių naujų steitai fortepijonų. Ir tikrai norėčiau padėkoti už globą, ilgametę mokyklos globą, už savo buvimų sušildymą šio koncerto Vilniaus miesto vicemerei Editai Tamošiūnaitei, bei pakviesti ją tarti sveikinimo žodį. Esu labai džiaugiuosi, kad šiandien turiu tokią galimybę dalyvauti šiame koncerte prieš savaitę, kaip jau buvo paminėta. Tokios galimybės neturėjau, bet buvau visa širdimi su jumis gerbiamos orkestre. Ir man be galo visada malonu klausytis jūsų, nes esu buvusi ne viename jūsų koncerte. Ir labai gražiai šiandien direktorė pasakė, kad būtent muzika jungia mūsų širdis. Ir muzika gali pakylėti virš kasdienybės, virš mūsų kasdieniškos
rutinos ir paliesti giliausius mūsų jausmus. Šio koncerto pavadinimas skamba sunku, jei neklystu. Tai tikrai, kai ateina į Lietuvą, į mūsų Vilnių, lapkritis, dažniausiai jis būna niurus, lietingas, tai muzika mus sušildo ir mus įkvepia. Žinau, kad su nekantrumu laukiate pirmų garsų, gal tai šiandien galėsime įvertinti šį naujutėlaitį mūsų rotušės fortepijoną, kurį ekspertai rinko labai atsakingai ir vasarą buvo šio fortepijono pristatymas. Tai tikrai linkiu šiandien tų gerų emocijų, kurias tikiuosi išsinešti į savo namus, savo širdise ir tas lapkritis tikrai nebus toks niurus ir lietingas. Tai gražaus mums visiems koncerto ir gražių akimirkų. Na, prieš pirmosius garsus aš dar noriu labai trumpai pristatyti maestro, meno vadovą, orkestro, profesoriaus Ryškus pėdsakas meno pasaulyje nebuvo nepastebėti ir įvertinti, yra daugybė apdovanojimų, iš kurių svarbiausi prezidento Gitanos Nausėdos įteiktas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino riterio kryžius, Lenkijos valstybinis auksinio kryžiaus apdovanojimas už nuopelnus, plėtojant Lietuvos ir Lenkijos kultūrą ir visai šviežias prieš keletą savaičių Šveicarijoje tiesiai į rankas maestro įteiktas Tarptautinės akordeonistų konfederacijos prie UNESCO didžiausias apdovanojimas už viso gyvenimo nuopelnus akordeono menui. O dabar Antonio Vivaldi simfonija Dedur, trys dalys – Allegro, Largo, Presto.
bet ne muzikantai, bet ir talentai, kursantis Lietuvos ateitį. Vytautas Pocius. Muzikinį kelią pradėjo 2016 metais Nacionalinėje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje. Šiuo metu jis mokosi 7 klasėje, jo mokytoja ekspertė Alvyda Šikšniūtė. Vytautas yra daugelio konkursų laureatas. Tarp jo laimėjimų verta paminėti pirmasias vietas tarptautiniuose konkursuose Edelveis Austrijoje, tarptautiniame konkurse Muzika klasika Maskvoje, taip pat Impresijos Klaipėdoje, Muzika be sienų Druskininkuose, laureato diplomą laimėjo nacionalinėme Balio dvariono konkurse. Vytautas koncertavo su Švento Kristoforo kameriniu orkestru, Nacionalinis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio mokyklos simfoniniu orkestru, Muzika be sienų festivalio orkestru. Vytautas intensyviai koncertuoja solo ir kamerinėse sudėtyse Lietuvoje ir užsienyje. Šiuo metu ruošiasi atstovauti Lietuvai tarptautinėme konkurse festivalyje Kosta Rikoje. Josefas Haidnas, koncerto fortepijonu su orkestru D-dur, pirmoji dalis. Alegro.
koncertavo Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro solistai, jie Stiklenė Kalėdienė, Ilona Pliavko, Jona Gedvilaitė, Steponas Zonys, Agnė Stančikaitė, instrumentininkai, obojininkas Ugnius Dičiūnas, Kanados pianistas Džerio Kudam ir vėl. Ir visai neseniai orkestro solistų gretas papildė puikiai fleitininkė Viktorija Marija Zabrodaitė. Jie atlieka įvairias programas koncertų cikluose, rengia solinės programas, pasirodo su įvairių sudėčių ansambliais, koncertuoja Lietuvoje ir Rusinėje, ypač daug Italijoje ir Šveicarijoje, taip pat Lenkijoje, Vokietijoje, Austrijoje. Jos įrašų yra Lietuvos nacionalinėje radijoje ir televizijoje. Taigi Viktorija Zabrodaitė kartu su kameriniu orkestru Kantus, Antonio Vivaldi, koncertas solo fleitai ir orkestrui Giedrų. Trys dalys – Allegro, Largo, Allegro.
Gerardo aukštosios muzikos mokyklos absolventą. Kritikai jį apibūdino kaip fortepijono garsų ir spalvų magą su pačiu išskirtiniausiu prisilietimu, žadinančiu mistišką ir techniškai tobulą atlikimą. Jis buvo įtrauktas į CBC 30 geriausių 20 metų Kanados klasikinių muzikantų. Svarbu paminėti, kad Jared Dunn yra 2018 metų Lenkų fortepijoninės muzikos konkurso skirto Frederikui Chopinui, kurį rengė Vilniaus naujosios Vilniaus muzikos mokykla, pirmosios premijos laureatas ir tų pačių metų lapkritį surengęs koncertą Vilniaus Šventos Kotrynos bažnyčioje kartu su kameriniu orkestru Kantus. Jam priklauso Grand Prix Virtuoso Londone, Verona Cinetti International, Vincenzo Vitti Romos akademijos konkursų prizai, koncertuoja kaip solistas ir su orkestrais Lenkijoje, Vengrijoje, Baltarusijoje, Slovakijoje, Vokietijoje, Ispanijoje, Portugalijoje, Prancūzijoje, Maltoje, Čekijoje, Anglijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje, Kinijoje, Austrijoje. Šį vakarą rečitalinėje programoje girdėsite 6 Chopino mazurkas. O po viso Chopino rečitalio Varšuvoje vienas kritikas rašė, genialus kanadiečių atlikėjo grojime netrūko lenkiškumo, kurio jis turėjo progos gerai pasimokyti iš geriausių Lenkijos dėstytojų magistrantūros studijoje Katovicuose ir vėliau Bydgoščiuje. Lenkiškumas buvo girdimas kiekviename kūrinyje, grojo su dideliu jautrumu, puikiu garsu ir techniniu meistriškumu. Jaredas demonstruoja ir savo virtuoziškumą, nuostabų stiliaus pojūtį, eleganciją ir kilnų, bet neperdėtą jautrumą. Aistra, galinga forte, melodinga, bet nesardžia kantilena, plačia frazė ir labai turtinga niuansų spektra. Taigi 6 mazurkos, 3 mazurkos opus 50 ir dar 3 mazurkos opus 56. Thank you.
Thank you.
daugiau kaip 30 koncertų. Tai turbūt atsipindi didžiulį jos susidomėjimą šiuo atlikimo žanru. Koncertavo su Kaunas, Lenkija, Etobikoko, Torontas, Niagaros, Rose Brampton'o, Berlyno, Budapešto kameriniais orkestrais. Įvairių tarptautinių pianistų konkursų žiūri komisijos narys, gavęs daugybę stipendijų ir apdovanojimų už mokslinius, muzikinius ir pedagoginius pasiekimus, taip pat be kelių dienų daktaras. Ir dabar girdėsite Volfgango Amadėjaus Mocarto koncerto fortepijomis su orkestru C-moll pirmąją dalį Allegro. Mocartas parašė 27 koncertus. Tai yra vienas paskutinių. Jared Dunn ir kamerinis orkestras.